Kaip pasirinkti grindis? Lakas ar alyva? Siūlau sulyginti šių padengimų pliusus ir minusus. Lako privalumai. Lakas puikiai saugo grindis nuo susidėvėjimo, išsiliejusio skysčio ir nešvarumų. Svarbu paminėti ir lengvą priežiūrą. Pakanka reguliaraus tvarkymo siurbliu ir drėgna šluoste. Lako trūkumai. Kadangi lakas ant paviršiaus sukuria plėvelę, įbrėžimai ant paviršiaus tampa labiau matomi. Taip pat tampa ir sudėtingesnė lokali restauracija. Dabar apie alyvos privalumus. Tai padengimas yra ekologiškas ir natūralus, o alyvą dengtą parketą galima lengvai remontuoti toje vietoje, kur yra pažeidimas. Alyvos trūkumai. Norint, kad alyva dengtas parketas išsaugotų puikią išvaizdą, jam reikalinga atidesnė reguliari priežiūra, naudojant specialias priemones. Kaip matote, kiekviena danga pasižymi savo ypatybėmis, o dabar jas žinodami galite nuspręsti, kas svarbu būtent jums ir padaryti teisingą pasirinkimą.